Labadiena, esu Aldona Šventickienė, Nacionalinio diktanto vertinimo komisijos pirmininkė. Noriu pasveikinti visus šį rytą susirinkusius rašyti jau 10-ojo nacionalinio diktanto. Svarbiausia prisiminti, diktantas nėra egzaminas. Susirinkome šiandien čia, nes kalba kur kas daugiau nei nosinės ir kableliai. Diktanto taisyklės tokios. Pirmiausia, Marijus Žiedas perskaitys visą diktanto tekstą, kad susipažintumėte. Kai diktantas skaitomas pirmą kartą, rašyti nereikia. Išklausykite. Tada paskelbsiu, kad diktantas pradedamas diktuoti. Bus diktuojami atskiri sakiniai ir jų dalys. Pabaigoje Marijus dar kartą perskaitys visą diktantą. Sėkmės visiems. Alvydas Šlepikas. Bedugnė. Naktį pasnigo. Miškas nubalo. Nendrės juosiančios ežerėlį buvo tarytum paslaptingi hieroglifai, kaligrafo įrėžti į tylą. Neperskaitomi, todėl nebylūs. Tik du didžiuliai krankliai vartėsi, žaidė ore, vis sugrumėdami toli girdimais balsais. Miškas stovėjo tarytum rikiuoti baltų ir juodų pėstininkų. Ežero vanduo buvo juodas ir slėpė bedugnę. Lygaus paviršiaus nežeidė net menkiausias vėjelis, tik tamsiajame veidrodį atsispindėjo pakibęs, tiesiai pačiame paveikslo viduryje, plaštakos formos debesis. Danius sėdėjo ant tvirto, nors seniai sukalto lieptelio meškeriotojo vietoje. To pensiono prižiūrėtojai taip puikiai rūpinosi viskuo - aplinka, tyla, suoleliais, takais. Danius sėdėjo ir juto, kad nepaisant šalčio, lėtai besismelkiančio į nugarą ir sėdmenis, nepaisant nevisiškai žieminių batų, jo sąmonė pradeda žvelgti giliau, suprasti daugiau. Apie paukščius, apie debesį ir apie patį save. Varnai vartėsi danguje, o jų broliai dvyniai nardė ežero veidrodį, skrydžio stygomis pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Danius klausėsi tylinčių medžių, tylinčių nendrių ir bežadės gelmės. Saulė pasislėpė, ėmė snyguriuoti. Rodėsi keista, kad neįmanoma pasakyti, koksgi dabar paros metas. Danius pasijuto laimingas pirmą kartą po šitiek dienų, po šitiekos metų. Žmogus užsimerkė ir išgirdo švelnius, vos juntamus, vos girdimus, lyg garsus, lyg dainavimą. Atrodė, kad mažytės neklaužadų pėdutės bėga pačiu vandens paviršiumi ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis aidi it lūžtantis snaigė. Danius atmerkė akis ir tikrai pirmiausia išvydo ženklus vandenyje, tuos mažų pėdučių sukeltus ratilus. Vėliau įsižiūrėjęs pamatė būtybės, kurios smalsiai stebėjo žmogų ir rodėsi, kad didelis palyginti su gležnais jų kūneliais akys juokėsi. Bėginėdamos virš grasios užpelkėjusio ežero juodumos, jos tarytum koketavo. Kiekvienas jų žingsnis skambėjo. Keista, būtent taip jos ir atrodo, nusistebėjo Danius. Kitame ežero krante nuo meldo nukrito sniegas. Danius nedrąsiai šyptelėjo. Švelniai, tačiau vis dėlto taip šiurkščiai pūstelėjo vėjas. Krankliai nuskrido, tyliai sušnarėjo pakrantė žolė. Daniaus krūtinėje ėmė augti tuštuma. Keistas garsas gręžė erdvę. Tai jos. Taip, tai tos skaidrios, švelnios būtybės, tai jos taip bjauriai griežė dantimis. Beje, jos nebeatrodė tokios nekaltos, o jų mąsliuose akyse atsispindėjo bedugnė. Tie padarėliai nebesišypsojo, bet šiepėsi ir baimė pradėjo semti Danių tarytum dvokus pelkynų vanduo. Tos aštredantės beždžionėlės čiuožė vandens paviršiumi vis artyn. Danius pajuto siaubą, sugniaužiantį sielą šaldančiais, stingdančiais pirštais. Netikėtai išgirdo balsą. Tėte, jeigu tas paveikslas tave gąsdina, aš jį nukabinsiu. Dabar pradedame diktuoti diktantą. Alvydas Šlepikas. Bedugnė. Alvydas Šlepikas. Bedugnė. Alvydas Šlepikas. Bedugnė.
Naktį pasnigo, miškas nubalo. Naktį pasnigo, miškas nubalo. Naktį pasnigo, miškas nubalo. Naktį pasnigo, miškas nubalo. Nendrės juosiančios ežerėliai buvo tarytum paslaptingi hieroglifai, kaligrafo įrišti į tylą, neperskaitomi, todėl nebylūs. Nendrės juosiančios ežerėlį. Nendrės juosiančios ežerėlį buvo tarytum paslaptingi hieroglifai. Nendrės juosiančios ežerėlį buvo tarytum paslaptingi hieroglifai, kaligrafo įrišti į tylą. Buvo tarytum paslaptingi hieroglifai, kaligrafo įrišti į tylą. Kaligrafo įrišti į tylą. Neperskaitomi, todėl nebylūs. Kaligrafo įrišti į tylą. Neperskaitomi, todėl nebylūs. Įrišti į tylą. Neperskaitomi, todėl nebylūs. Nendrės juosiančios ežerėlį buvo tarytum paslaptingi hieroglifai, kaligrafo įrišti į tylą, neperskaitomi, todėl nebylūs. Tik du didžiuliai krankliai vartėsi, žaidė ore, vis sugrumėdami toli girdimais balsais. Tik du didžiuliai krankliai. Tik du didžiuliai krankliai vartėsi, žaidė ore. Tik du didžiuliai krankliai vartėsi, žaidė ore, vis sugrumėdami toli girdimais balsais. Vartėsi, žaidė ore, vis sugrumėdami toli girdimais balsais. Vartėsi, žaidė ore, vis sugrumėdami toli girdimais balsais. Tik du didžiuliai krankliai vartėsi, žaidė ore, vis sugrumėdami toli girdimais balsais. Miškas stovėjo tarytum rikiuotė baltų ir juodų pėstininkų. Miškas stovėjo tarytum rikiuotė. Miškas stovėjo tarytum rikiuotė baltų ir juodų pėstininkų. Miškas stovėjo tarytum rikiuotė baltų ir juodų pėstininkų. Baltų ir juodų pėstininkų. Miškas stovėjo tarytum rikiuotė baltų ir juodų pėstininkų. Ežero vanduo buvo juodas ir slėpė bedugnę. Ežero vanduo. Ežero vanduo buvo juodas. Ežero vanduo buvo juodas ir slėpė bedugnę. Ežero vanduo buvo juodas ir slėpė bedugnę. Ežero vanduo buvo juodas ir slėpė bedugnę. Lygaus paviršiaus nežeidė net menkiausias vėjelis, tik tamsiajame veidrody atsispindėjo pakibęs, tiesiai pačiame paveikslo viduryje, plaštakos formos debesis. Lygaus paviršiaus
nežeidė net menkiausias vėjelis. Lygaus paviršiaus nežeidė net menkiausias vėjelis. Nežeidė net menkiausias vėjelis. Tik tamsiajame veidrodį nežeidė net menkiausias vėjelis. Tik tamsiajame veidrodį atsispindėjo pakibęs. Tik tamsiajame veidrodį atsispindėjo pakibęs. Atsispindėjo pakibęs. Tik tamsiajame veidrodį atsispindėjo pakibęs. Tiesiai pačiame paveikslo viduryje. Tiesiai pačiame paveikslo viduryje. Tiesiai pačiame paveikslo viduryje. Paveikslo viduryje. Plaštakos formos debesis. Plaštakos formos debesis. Plaštakos formos debesis. Lygaus paviršiaus nežeidė net menkiausias vėjelis, tik tamsiajame veidrodį atsispindėjo pakibęs, tiesiai pačiame paveikslo viduryje, plaštakos formos debesis. Danius sėdėjo ant tvirto, nors seniai sukalto lieptelio meškeriotojo vietoje. To pensiono prižiūrėtojai taip puikiai rūpinosi viskuo - aplinka, tyla, suoleliais, takais. Danius sėdėjo ant tvirto. Danius sėdėjo ant tvirto, nors seniai sukalto. Tvirto, nors seniai sukalto lieptelio. Nors seniai sukalto lieptelio meškeriotojo vietoje. Nors seniai sukalto lieptelio meškeriotojo vietoje. Meškeriotojo vietoje. To pensiono prižiūrėtojai. To pensiono prižiūrėtojai taip puikiai rūpinosi viskuo. To pensiono prižiūrėtojai taip puikiai rūpinosi viskuo. Taip puikiai rūpinosi viskuo. Aplinka, tyla, suoleliais, takais. To pensiono prižiūrėtojai taip puikiai rūpinosi viskuo. Aplinka, tyla, suoleliais, takais. Rūpinosi viskuo. Aplinka, tyla, suoleliais, takais. Danius sėdėjo ant tvirto, nors seniai sukalto lieptelio meškeriotojo vietoje. To pensiono prižiūrėtojai taip puikiai rūpinosi viskuo - aplinka, tyla, suoleliais, takais. Danius sėdėjo ir juto, kad nepaisant šalčio, lėtai besismelkiančio į nugarą ir sėdmenis, nepaisant nevisiškai žieminių batų, jo sąmonė pradeda žvelgti giliau, suprasti daugiau. Danius sėdėjo ir juto. Danius sėdėjo ir juto. Danius sėdėjo ir juto, kad nepaisant šalčio, sėdėjo ir juto, kad nepaisant šalčio, lėtai besismelkiančio į nugarą ir sėdmenis, kad nepaisant šalčio, lėtai besismelkiančio į nugarą ir sėdmenis, lėtai besismelkiančio į nugarą ir sėdmenis,
nepaisant nevisiškai žieminių batų, nepaisant nevisiškai žieminių batų, nevisiškai žieminių batų, jo sąmonė pradeda žvelgti giliau. Nepaisant nevisiškai žieminių batų, jo sąmonė pradeda žvelgti giliau, suprasti daugiau. Nepaisant nevisiškai žieminių batų, jo sąmonė pradeda žvelgti giliau, suprasti daugiau. Jo sąmonė pradeda žvelgti giliau, suprasti daugiau. Žvelgti giliau, suprasti daugiau. Danius sėdėjo ir juto, kad nepaisant šalčio, lėtai besismelkiančio į nugarą ir sėdmenis, nepaisant nevisiškai žieminių batų, jo sąmonė pradeda žvelgti giliau, suprasti daugiau. Apie paukščius, apie debesį ir apie patį save. Apie paukščius, apie debesį ir apie patį save. Apie paukščius, apie debesį, apie debesį ir apie patį save. Apie debesį ir apie patį save. Apie paukščius, apie debesį ir apie patį save. Varnai vartėsi danguje, o jų broliai dvyniai nardė ežero veidrodį, skrydžio stygomis pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Varnai vartėsi danguje. Varnai vartėsi danguje, o jų broliai dvyniai nardė ežero veidrodį. Varnai vartėsi danguje, o jų broliai dvyniai nardė ežero veidrodį. O jų broliai dvyniai nardė ežero veidrodį. Nardė ežero veidrodį. Skrydžio stygomis, pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Nardė ežero veidrodį, skrydžio stygomis, pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Skrydžio stygomis, pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Atsispindinčią dangaus plaštaką. Dangaus plaštaką. Varnai vartėsi danguje, o jų broliai dvyniai nardė ežero veidrodį, skrydžio stygomis, pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Danius klausėsi tylinčių medžių, tylinčių nendrių ir bežadės gelmės. Danius klausėsi tylinčių medžių. Danius klausėsi tylinčių medžių, tylinčių medžių, tylinčių nendrių, tylinčių medžių, tylinčių nendrių ir bežadės gelmės. Tylinčių nendrių ir bežadės gelmės. Tylinčių nendrių ir bežadės gelmės. Danius klausėsi tylinčių medžių, tylinčių nendrių ir bežadės gelmės. Saulė pasislėpė,
ėmė snyguriuoti. Saulė pasislėpė. Saulė pasislėpė. Ėmė snyguriuoti. Saulė pasislėpė. Ėmė snyguriuoti. Ėmė snyguriuoti. Saulė pasislėpė, ėmė snyguriuoti. Rodėsi keista, kad neįmanoma pasakyti, koksgi dabar paros metas. Rodėsi keista. Rodėsi keista, kad neįmanoma pasakyti. Rodėsi keista, kad neįmanoma pasakyti. Kad neįmanoma pasakyti, koksgi dabar paros metas. Kad neįmanoma pasakyti, koksgi dabar paros metas. Koksgi dabar paros metas. Rodėsi keista, kad neįmanoma pasakyti, koksgi dabar paros metas. Danius pasijuto laimingas pirmą kartą po šitiek dienų, po šitiekos metų. Danius pasijuto laimingas. Danius pasijuto laimingas pirmą kartą po šitiek dienų. Danius pasijuto laimingas pirmą kartą po šitiek dienų. Pirmą kartą po šitiek dienų, po šitiekos metų. Pirmą kartą po šitiek dienų, po šitiekos metų. Po šitiekos metų. Danius pasijuto laimingas pirmą kartą po šitiek dienų, po šitiekos metų. Žmogus užsimerkė ir išgirdo švelnius, vos juntamus, vos girdimus lyg garsus, lyg dainavimą. Žmogus užsimerkė. Žmogus užsimerkė ir išgirdo. Žmogus užsimerkė ir išgirdo švelnius, vos juntamus. Žmogus užsimerkė ir išgirdo švelnius, vos juntamus, vos girdimus, švelnius, vos juntamus, vos girdimus, lyg garsus, lyg dainavimą. Švelnius, vos juntamus, vos girdimus, lyg garsus, lyg dainavimą. Vos girdimus, lyg garsus, lyg dainavimą. Žmogus užsimerkė ir išgirdo švelnius, vos juntamus, vos girdimus, lyg garsus, lyg dainavimą. Atrodė, kad mažytės neklaužadų pėdutės bėga pačiu vandens paviršiumi ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis aidi it lūžtanti snaigė. Atrodė, kad mažytės neklaužadų pėdutės. Atrodė, kad mažytės neklaužadų pėdutės. Kad mažytės neklaužadų pėdutės bėga pačiu vandens paviršiumi. Kad mažytės neklaužadų pėdutės bėga pačiu vandens paviršiumi. Bėga pačiu vandens paviršiumi. Ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis bėga pačiu vandens paviršiumi
ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis, ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis, aidi it lūžtanti snaigė. Ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis, aidi it lūžtanti snaigė. Ratilėlis, aidi it lūžtanti snaigė. Atrodė, kad mažytės neklaužadų pėdutės bėga pačiu vandens paviršiumi ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis aidi it lūžtanti snaigė. Danius atmerkė akis ir tikrai pirmiausia išvydo ženklus vandenyje. Danius atmerkė akis. Danius atmerkė akis. Atmerkė akis. Ir tikrai pirmiausia išvydo ženklus vandenyje. Atmerkė akis ir tikrai pirmiausia išvydo ir tikrai pirmiausia išvydo ženklus vandenyje. Pirmiausia išvydo ženklus vandenyje. Išvydo ženklus vandenyje. Danius atmerkė akis ir tikrai pirmiausia išvydo ženklus vandenyje. Tuos mažų pėdučių sukeltus ratilus. Tuos mažų pėdučių. Tuos mažų pėdučių sukeltus ratilus. Tuos mažų pėdučių sukeltus ratilus. Sukeltus ratilus. Tuos mažų pėdučių sukeltus ratilus. Vėliau įsižiūrėjęs pamatė būtybės, kurios smalsiai stebėjo žmogų ir rodėsi, kad didelės palyginti su gležnais jų kūneliais akys juokėsi. Vėliau įsižiūrėjęs pamatė būtybės. Vėliau įsižiūrėjęs pamatė būtybės. Įsižiūrėjęs pamatė būtybės, kurios smalsiai stebėjo žmogų. Pamatė būtybės, kurios smalsiai stebėjo žmogų. Smalsiai stebėjo žmogų ir rodėsi, smalsiai stebėjo žmogų ir rodėsi, kad didelės, ir rodėsi, kad didelės, palyginti su gležnais jų kūneliais akys, ir rodėsi, kad didelės, palyginti su gležnais jų kūneliais akys, juokėsi. Didelės, palyginti su gležnais jų kūneliais. Didelės, palyginti su gležnais jų kūneliais akys, juokėsi. Vėliau įsižiūrėjęs pamatė būtybės, kurios smalsiai stebėjo žmogų ir rodėsi, kad didelės, palyginti su gležnais jų kūneliais akys, juokėsi. Bėginėdamos virš grasios užpelkėjusio ežero juodumos, jos tarytum koketavo. Bėginėdamos virš grasios, bėginėdamos virš grasios užpelkėjusio ežero juodumos, bėginėdamos virš grasios užpelkėjusio ežero juodumos, grasios užpelkėjusio ežero juodumos, jos tarytum koketavo.
užpelkėjusio ežero juodumos, jos tarytum koketavo. Jos tarytum koketavo. Bėginėdamos virš grasios užpelkėjusio ežero juodumos, jos tarytum koketavo. Kiekvienas jų žingsnis skambėjo. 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 Keista, būtent taip jos ir atrodo, nusistebėjo Danius. Keista. Būtent taip jos ir atrodo. Keista. Būtent taip jos ir atrodo. Nusistebėjo Danius. Būtent taip jos ir atrodo. Nusistebėjo Danius. Nusistebėjo Danius. Keista, būtent taip jos ir atrodo, nusistebėjo Danius. Kitame ežero krante nuo meldo nukrito sniegas. Kitame ežero krante. Kitame ežero krante nuo meldo. Kitame ežero krante nuo meldo nukrito sniegas. Nuo meldo nukrito sniegas. Kitame ežero krante nuo meldo nukrito sniegas. Danius nedrąsiai šyptelėjo. Danius nedrąsiai šyptelėjo. Danius nedrąsiai šyptelėjo. Nedrąsiai šyptelėjo. Danius nedrąsiai šyptelėjo. Švelniai, tačiau vis dėlto taip šiurkščiai pūstelėjo vėjas. Švelniai. Švelniai, tačiau vis dėlto taip šiurkščiai. Švelniai, tačiau vis dėlto taip šiurkščiai pūstelėjo vėjas. Tačiau vis dėlto taip šiurkščiai pūstelėjo vėjas. Šiurkščiai pūstelėjo vėjas. Švelniai, tačiau vis dėlto taip šiurkščiai pūstelėjo vėjas. Krankliai nuskrido, tyliai sušnarėjo pakrantė žolė, Daniaus krūtinėje ėmė augti tuštuma. Krankliai nuskrido. Krankliai nuskrido. Tyliai sušnarėjo pakrantės žolė. Krankliai nuskrido. Tyliai sušnarėjo pakrantės žolė. Tyliai sušnarėjo pakrantės žolė. Daniaus krūtinėje ėmė augti tuštuma. Tyliai sušnarėjo pakrantės žolė. Daniaus krūtinėje ėmė augti tuštuma. Daniaus krūtinėje ėmė augti tuštuma. Krankliai nuskrido, tyliai sušnarėjo pakrantės žolė, Daniaus krūtinėje ėmė augti tuštuma. Keistas garsas gręžė erdvę. Keistas garsas
Keistas garsas gręžė erdvę. Keistas garsas gręžė erdvę. Keistas garsas gręžė erdvę. Tai jos. Tai jos. Tai jos. Taip, tai tos skaidrios, švelnios būtybės, tai jos taip bjauriai griežė dantimis. Taip, tai tos skaidrios. Taip, tai tos skaidrios, švelnios būtybės. Taip, tai tos skaidrios, švelnios būtybės. Tai jos taip bjauriai griežė dantimis. Skaidrios, švelnios būtybės. Tai jos taip bjauriai griežė dantimis. Švelnios būtybės. Tai jos taip bjauriai griežė dantimis. Taip, tai tos skaidrios, švelnios būtybės, tai jos taip bjauriai griežė dantimis. Beje, jos nebeatrodė tokios nekaltos, o jų mąsliose akyse atsispindėjo bedugnė. Beje, jos nebeatrodė. Beje, jos nebeatrodė tokios nekaltos. Beje, jos nebeatrodė tokios nekaltos. O jų mąsliose akyse nebeatrodė tokios nekaltos, o jų mąsliose akyse atsispindėjo bedugnė. Nebeatrodė tokios nekaltos, o jų mąsliose akyse atsispindėjo bedugnė. Mąsliose akyse atsispindėjo bedugnė. Beje, jos nebeatrodė tokios nekaltos, o jų mąsliose akyse atsispindėjo bedugnė. Tie padarėliai nebesišypsojo, bet šiepėsi, ir baimė pradėjo semti danių tarytum dvokus pelkynų vanduo. Tie padarėliai nebesišypsojo. Tie padarėliai nebesišypsojo, bet šiepėsi. Tie padarėliai nebesišypsojo, bet šiepėsi. Nebesišypsojo, bet šiepėsi. Ir baimė pradėjo semti danių. Ir baimė pradėjo semti danių, tarytum dvokus pelkynų vanduo. Ir baimė pradėjo semti danių, tarytum dvokus pelkynų vanduo. Pradėjo semti danių, tarytum dvokus pelkynų vanduo. Tarytum dvokus pelkynų vanduo. Tie padarėliai nebesišypsojo, bet šiepėsi, ir baimė pradėjo semti danių, tarytum dvokus pelkynų vanduo. Tos aštredantės beždžionėlės čiuožė vandens paviršiumi vis artyn. Tos aštredantės beždžionėlės. Tos aštredantės beždžionėlės čiuožė vandens paviršiumi vis artyn. Tos aštredantės beždžionėlės čiuožė vandens paviršiumi vis artyn. Čiuožė vandens paviršiumi vis artyn.
čiuožė vandens paviršiumi vis artyn. Vandens paviršiumi vis artyn. Tos aštriadantės beždžionėlės čiuožė vandens paviršiumi vis artyn. Danius pajuto siaubą, sugniaužiantį sielą šaldančiais, stingdančiais pirštais. Danius pajuto siaubą. Danius pajuto siaubą, sugniaužiantį sielą. Danius pajuto siaubą, sugniaužiantį sielą šaldančiais, stingdančiais pirštais. Sugniaužiantį sielą šaldančiais, stingdančiais pirštais. Šaldančiais, stingdančiais pirštais. Sugniaužiantį sielą šaldančiais, stingdančiais pirštais. Danius pajuto siaubą, sugniaužiantį sielą šaldančiais, stingdančiais pirštais. Netikėtai išgirdo balsą. Tėti, jeigu tas paveikslas tave gąsdina, aš jį nukabinsiu. Netikėtai išgirdo balsą. Netikėtai išgirdo balsą. Tėti, jeigu tas paveikslas tave gąsdina. Netikėtai išgirdo balsą. Tėti, jeigu tas paveikslas tave gąsdina. Tėti, jeigu tas paveikslas tave gąsdina, aš jį nukabinsiu. Jeigu tas paveikslas tave gąsdina, aš jį nukabinsiu. Aš jį nukabinsiu. Netikėtai išgirdo balsą. Tėti, jeigu tas paveikslas tave gąsdina, aš jį nukabinsiu. O dabar dar kartą išklausykite visą diktantą ir pasitikrinkite. Alvydas Šlepikas. Bedugnė. Naktį pasnigo. Miškas nubalo. Nendrės juosiančios ežerėlį buvo tarytum paslaptingi hieroglifai, kaligrafo įrėžti į tylą, neperskaitomi, todėl nebylūs. Tik du didžiuliai krankliai vartėsi, žaidė ore, vis sugrumėdami toli girdimais balsais. Miškas stovėjo tarytum rikiuotė baltų ir juodų pėstininkų. Ežero vanduo buvo juodas ir slėpė bedugnę. Lygaus paviršiaus nežeidė net menkiausias vėjelis, tik tamsiajame veidrodį atsispindėjo pakibęs, tiesiai pačiame paveikslo viduryje, plaštakos formos debesis. Danius sėdėjo ant tvirto, nors seniai sukalto lieptelio meškeriotojo vietoje, to pensiono prižiūrėtojai taip puikiai rūpinosi viskuo - aplinka, tyla, suoleliais, takais. Danius sėdėjo ir juto, kad nepaisant šalčio, lėtai besismelkiančio į nugarą ir sėdmenis, nepaisant nevisiškai žieminių batų, jo sąmonė pradeda žvelgti giliau, suprasti daugiau. Apie paukščius, apie debesį ir apie patį save. Varnai vartėsi danguje, o jų broliai dvyniai nardė ežero veidrodį, skrydžio stygomis pjaustydami atsispindinčią dangaus plaštaką. Danius klausėsi tylinčių medžių, tylinčių nendrių ir bežadės gelmės. Saulė pasislėpė, ėmė snyguriuoti. Rodėsi keista, kad neįmanoma pasakyti, koksgi dabar paros metas. Danius pasijuto laimingas pirmą kartą po šitiek dienų, po šitiekos metų.
žmogus užsimerkė ir išgirdo švelnius, vos juntamus, vos girdimus lyg garsus, lyg dainavimą. Atrodė, kad mažytės neklaužadų pėdutės bėga pačiu vandens paviršiumi ir kiekvienas jų sukeltas ratilėlis aidi it lūžtanti snaigė. Danius atmerkė akis ir tikrai pirmiausia išvydo ženklus vandenyje. Tuos mažų pėdučių sukeltus ratilus. Vėliau įsižiūrėjęs pamatė būtybės, kurios smalsiai stebėjo žmogų ir rodėsi, kad didelis, palyginti su gležnais jų kūneliais, akys juokėsi. Bėginėdamos virš grasios užpelkėjusio ežero juodumos, jos tarytum koketavo. Kiekvienas jų žingsnis skambėjo. Keista, būtent taip jos ir atrodo, nusistebėjo Danius. Kitame ežero krante nuo meldo nukrito sniegas. Danius nedrąsiai šyptelėjo. Švelniai, tačiau vis dėlto taip šiurkščiai pūstelėjo vėjas. Krankliai nuskrido, tyliai sušnarėjo pakrantė žolė, Daniaus krūtinėje ėmė augti tuštuma. Keistas garsas gręžė erdvę. Tai jos. Taip, tai tos skaidrios, švelnios būtybės, tai jos taip bjauriai griežė dantimis. Beje, jos nebeatrodė tokios nekaltos, o jų mąsliuose akyse atsispindėjo bedugnė. Tie padarėliai nebesišypsojo, bet šiepėsi, ir baimė pradėjo semti Danių tarytum dvokus pelkynų vanduo. Tos aštredantės beždžionėlės čiuožė vandens paviršiumi vis artyn. Danius pajuto siaubą, sugniaužiantį sielą šaldančiais, stingdančiais pirštais. Netikėtai išgirdo balsą. Tėti, jeigu tas paveikslas tave gąsdina, aš jį nukabinsiu. Ačiū, Marijau. Ačiū visiems rašiusiems. Nepamirškite užrašyti ant lapų savo vardo, pavardės, telefono ir elektroninio pašto. Siųsti diktantus reikia adresu Nacionalinio diktanto konkursui, Lietuvos paštas, Jasinskio gatvė 16, 03500, Vilnius. Dar kartą pakartosiu adresą. Nacionalinio diktanto konkursui, Lietuvos paštas, Jasinskio gatvė 16, 03500, Vilnius. Diktanto tekstas bus paskelbtas vasario 27 dieną portale Delfi, svetainėse Diktantas LT, LRT LT ir Valstybinės lietuvių kalbos komisijos svetainėje VLKK LT.